kad galbūt netgi galima daryti tai, ką nori daryti, ką žmogus nori daryti jau labai senai. Esu ne vieną kartą palietęs labai tiksliai, aštriai ir jautriai žmogų ten, kur jam yra labai svarbu. Ir svarbu yra net jis pats tai pamiršęs. Aš bandau pasakyti, kad kartais eina paliesti žmogų taip, kaip jis net pamiršęs, kad taip nori. Ir jis tada tik prisimena, kad wow, geras, aš dabar tik prisiminiau šitą dalyką. Tai iš tiesų yra mano didelis noras ir troškimas. Ir kai tu žmogų palieti, aš nežinau, kaip jis turėtų pasijausti. Iš dalies jis turėtų pasijausti ir gerai, ir blogai. Blogai, nes jį kažkas čia pastebėjo. O gerai, nes kažkas jį suprato. Žmonės nori būti suprasti. Greičiausiai kalbėdamas į kamerą, aš irgi noriu būti suprastas. Na, turbūt taip, nes aš esu paprastas žmogus. Tai nėra kažkoks stebuklas.